Gerą dieną, su jumis lapkričio 28 dienos naujienos trumpai. Visą savaitę Seime renkami naujojo Seimo komitetų pirmininkai. Šiandien paaiškėjo, kas vadovaus Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetui. Tai darbo partijos atstovas, teisininkas Artūras Paulauskas. Už jo kandidatūrą balsavo 6 nariai, prieš nebalsavo niekas ir 3 parlamentarai susilaikė. Kokie artimiausi darbai jūsų komiteto vadovavimo bus? Visų pirma, mane turi dar Seimas patvirtinti. Aš esu dar pusiaukelėje. Bet yra priimti svarbus įstatymai, kriminalinės žvalgybos įstatymai, tai visiškai nauji įstatymai, kurie keičia dabar galiojasi operatyvinės veiklos įstatymą. Tai kaip jisai veiks? Pagaliau reikia visuomeniai vieną kartą atsakyti klausimą, ar yra totaliai pasiklausoma, nes dabar tų baimių tikrai yra pakankamai daug ir žmonės nesijaučia saugus. Reikia kovoti su korupcija. Čia aš manau, kad yra vienas iš svarbiausių klausimų. Nacionalinio saugumo ir gynybos pirmininko pavaduotojai išrinktas Lenkų rinkimų akcijos atstovas Michalas Mackevičius. Šiame komitete be Artūro Paulausko dirbs konservatorė Rasa Juknevičienė, socialdemokratas Juozas Olekas, liberalas Algis Kašėta, konservatorius Arvydas Anušauskas ir dar keletas parlamentarų. Išrinkus komiteto vadovus dar turės patvirtinti Seimas. Šiandien Raudondvario pilyje šalies vadovė Dalia Grybauskaitė susitiko su Latvijos prezidentu Andriu Bėziniu ir Estijos prezidentu Tomu Henriku Ilvesu. Lietuva šiemet pirmininkauja Baltijos šalių bendradarbiavimui, todėl kasmetis trijų prezidentų susitikimas vyksta mūsų šalyje. Svarbiausios trišalių susitikimo temos – Baltijos šalims strategiškai svarbių energetinių jungčių įgyvendinimas ir galimi bendri veiksmai derybose dėl 2014-2020 metų ES biudžeto. Taip pat aktualūs regiono ES Lietuvos pasirengimo pirmininkauti ES 2013-aisiais antrojoje pusėje klausimai. Kitos naujienos. Iš visų Lietuvos miestų geriausia yra gyventi Klaipėdoje. Ta parodė pagal Lietuvos laisvosios rinkos instituto atliktą tyrimą paskelbtą šalies savivaldybių indeksas. Palankiausia vieta gyventojams yra Vilnius, tačiau Klaipėda yra patrauklesnė investuotojams ir apskritai vertinant visus rodiklius. Pirmauja tarp šalies savivaldybių. Laisvosios rinkos instituto analitikų nuomonė, Klaipėdai pirmą vietą užtikrino geros investicijos, geras plėtros lygis, komunalinis ūkis, efektyvi savivaldybės veikla. Trečioje vietoje liko Panevėžys, toliau rikiuojasi Kaunas ir Šiauliai. Tarp rajonų savivaldybių, vertinant indekso duomenis, daugiausiai balų surinko Kretingos savivaldybė. Nuo Lietuvos parodų ir kongresų centro Litexpo atlikto tyrimo duomenimis didžioji dalis Lietuvoje veikiančių įmonių konferencijose ir parodose dalyvauja daugiausiai dėl to, jog nori sužinoti rinkos naujovės bei tendencijas. Tai pabrėžia apie 70% apklaustųjų. Taip pat įmonės parodose tikisi užmegsti naujus kontaktus, apmokyti savo darbuotojus ir savireklamos žinomumo didinimo bei įmonės pristatymo tikslais. Šios tikslus įvardijo apie 50% tyrimo dalyvių. Kitos įmonių dalyvavimo konferencijose bei parodose priežastys – kurti įvaizdį bei pristatyti reputacijos produktus ir paslaugas. Sportas. Naktį iš antradienio į trečiadienį pirmą kartą NBA susitiko 3 lietuviai. Houstono Rockets, kuriame žaidžia Donatas Motiejūnas, kovėsi su Jono Valančiūno ir Lino Kleizos Toronto Raptors. Pergalę šiame mače 117-101 šventė Houstono Rockets ekipa. Grįžęs iš antrinės NBA lygos, Donatas Motiejūnas aikštėje praleido vieną minutę, per kurią nepasižymėjo. Geriausiai sekėsi Jonui Valančiūnui, kuris per 32 minutės įmetė 12 taškų ir atkovojo 5 kamuolius. 5 minutės žaidęs Linas Kleiza taškų nepelnė. Iki šiol viename NBA mače buvo žaidę daugiausiai 2 krepšininkai iš Lietuvos. Na ir orai. Ateinančią parą krituliai pasklis po visą šalį, kai kur lis smarkiai, o šiauriniuose rajonuose gali pasirodyti ir šlapdriba. Pus 7-12 metrų per sekundę pietryčių rytų vėjas, temperatūra naktį nukris iki 1-4 laipsnių šilumos, diena kils iki 6 laipsnių. Tiek trumpai šiandien, dėkui už dėmesį, darbingos likusios dienos.